apie žūklę.lt. Rekomenduojame tai, ką išbandėme patys. Sveiki gyvi, čia laida apie žūklę. Šiandieną jums papasakosime apie dar vieną šiaurietiškų platumų žuvį ir dar vieną įdomų jos žūklės būdą. Dabar trumpai apie tai, ką matysite šį kartą. Šiandien laidoje papasakosime apie žuvį, su kuria Šiaurės Švedijos vandenyse kartą jau buvome susitikę. Tačiau tasik ir aplinkybės ir jų gaudimo būdas buvo visai kitokie. Šiandien iš poledo medžiosime vaivorykštinį upėtakį, puikų kovotoją, kuris moka ir žveją apkvailinti, ir įrangos tvirtumą patikrinti. Sistema ilga, kaip sako, kaip darbo diena, nors geriau bloga diena žvejyboje negu labai gera diena darbe. Dar viena puikiai poledinė žuklė jūsų laukia netrukus po reklaminės pertraukos. Žvejok Švedijoje LT ir žuklė stovykla Storman Fishing kviečia aplankyti Švedijos šiaurę. Žvejok Švedijoje LT jūs nukels į žvejų rojų su daugybe trofeinių laimikių, neužmirštamų dvikovų ir kalnų geriausių emocijų. Aibė žuvų rūšių, pilna apgyvendinimo ir žuklės servisa jums garantuoja žvejokšvedijoje.lt. Žuklė ir aktyvus laisvalaikis ištisus metus. Universalios palapinės Kubai Storm. Tinka visiems žuklės sezonams, pastatomos per kelias sekundes, transformuojamos jūsų patogumui. Storm palapinė žukliai internete stparkas.lt. Čia laida apie žūklę. Šiaurės Švedijoje nuo ledo esame žvejo įvairiausią žuvį, tačiau vaivorykštinius upėtakius esame žvejo tik dugninėmis nuo kranto. O šį kartą vaivorykštinius upėtakius žvejosime nuo ledo. Apie jų elgseną, apie žūklės taktiką, masalus ir visa kita papasakosime šioje laidoje. Nors Šiaurės Švedijos vandenyse upėtakių gyvena ne viena ir ne dvi rūšys, tačiau kai kalbame apie poledinę žūklę, dažniausias laimikis tai vaivorykštinis upėtakis, kurį sugauti galbūt yra paprasčiausia. Ir jei šiuose kraštuose žiemą gaudant kiršlius, palies ar sykus reikia nemažai judėjimo žinių bei patirties, tai šio žuvies kaprizus galima perkasti vos per keletą dienų. Juolab, kad pernai mes čia jau buvome ir vaivorykštukus gaudėme dugninėmis meškerėmis prie atviro vandens. Nors jau turėjome kažkiek patirties, tačiau įvykiai vis tik išryškino keletą esminių teorijos skirtumų tarp ledo ir atviro vandens. Tai tokia žūklė, kuri nereikalauja kažkokio ypatingo labai pasiruošimo, nereikalauja kažkokios ypatingos paieško žuvų. Žuvis, galima sakyti, šiek tiek vailoka upėtakis. Jeigu jis rado kažką, kas jam patinka, jis atėjo, apžiojo ir be didelių ceremonijų tempė masalą į šoną. Nors ne viskas tai paprasta, taktinės gudrybės, masalų gudrybės, sistemos gudrybės mes šiek tiek aptarsime vėliau, bet iš esmės tai žuvis, kurie galbūt, sakykime, gaudyti yra paprasčiau. Ta žuklės paprastumas labai akivaizdus yra. Matome, kaip atvažiuoja žvejai ant ledo, jie tiesiog pasistato palapinę, pasistato grilį, poilsiauja, o meškerėlė stovi ir tiesiog laukia to upėtakio kibimo. Viskas gana paprasta, žuklė yra elementari, paprasta ir tiesiog galima pavadinti ją būtų poilsinė žuklė. Dažniausiai vaivorykštinių upėtakių žūklei meškeriotojai renkasi didelius ežerus dėl didelės juose gyvenančių upėtakių populiacijos. Tad šį kartą mūsų kompanija įrankius išrikiavo ir kelias dienas praleido ant milžiniškos Storumano užtvankos ledo. Ir mums, ir kitame krante tos pačios žuvies tykantiems žvejams paranku tai, jog šios žuvis patruliuoja mažesniuose gyliuose. Tad užtenka paeiti kelias dešimt metrų nuo kranto ir suradus 3-5 metrų gelmes
jūras, jau galime leisti masalus. Anot Storuman Fishing stovyklos gidų, upėtakį pagauti galima masalą po ledu pakišus vos keliasdešimt centimetrų, net jei gelmėtoje vietoje siektų 20 ar 30 metrų. Tad tikslo eiti kažkur į plotus nėra. Šios žuvys mielai lanko seklesnius plotus, plaukioja grupelėmis ir vos tik įplaukia į tą zoną, kurioje jų laukia mūsų masalai. Žiūrėk, kibimas vienam, kitam, trečiam žvejui ir pagal įrankių išdėstymą net gali stebėti, kur link tas būrelis juda. Tiesa, nei mes, nei aplink gaudantys meškeriotojai daug nebėgioja. Žvejojame sėsliai ir ne mes ieškome upėtakių, o laukiame, kol žuvis paklius į mūsų žabangus. Kartais žvejai, kada leidžia gamtinės sąlygos, žvejoja upėtakius tokiu aktyviu būdu, taip kaip mes žiemą žvejojame ešerį arba lydeką balansyru arba blizgutę. Žodžiu, eina gręžia eketės ieško, bet šiaurėje Švedijoje tokios sąlygos būna labai trumpai. Tik tuomet, kada pradeda šalti ledas, kada jisai dar siekia 15, 20, galbūt 30 cm, kada jį galima eiti gręžti, kai per dieną išgrįži 20, 30, 40 kečių ir per daug nepavargsti, bet labai greitai storumune. Staigiai ledas sustorėja iki pusės metro, kai kada iki metro ir jau tokiu atveju lieka tik vienintelis būdas, tai yra sėsli žūklė, kada gali išsigręžti 4-5, galbūt 10 kečių per dieną ir tose kitėse tikėtis laukti upėtakio kibimo. Todėl tas būdas aktyvus yra toks labai trumpalaikis žūklės būdas. Vis tik dažniausiai yra žvejojama sėsliu būdu, sėslus būdas yra priimtinas ir visi tiems poilsiautojams, kurie nenori labai daug pastangų dėti į žuklę ir nori sužvejoti, žinoma, gražią karališką žuvį vaivorykštinį upėtakį. Tad nenuostabu, kad tokiu būdu upėtakį susiruošėme sužvejoti ir mes. Na ir toliau tiesiog papasakosiu, kokios taktikos ėmėmės, kokias sistemėlės rišome ir kokius masalus naudojame. Įrankių pasirinkimas šį kartą neturi jokios reikšmės. Skritulys, meškerė, vėliavėlė – tinka viskas. Jei upėtakis jau sugrebė masalą ir nusprendė jį praryti, svarbiausia spėk nubėgti kėketės, kol nesibaigė valas. Tačiau vis tik ne viskas taip paprasta. Pirmąją žuklės dieną nemaža kibimų dalis liko nerealizuota, o kitų žuvies prieimų net nematėme dėl elementaraus, nelabai teisingo sistemėlės elemento. Nors vaivorykštuka žuvis ir ne ypač gudri, bet labai jautri, ta teisinga sistemėlės schema yra svarbi. Jei pradėjome ne visai tiksliai ir kibimų bei sugautų žuvų skaičius buvo vidutinis, tai supratė kas ne taip ir tuoj pat pakoregavę sistemėlės, išvydome kaip turi atrodyti ta tikra, paprasta, švediška vaivorykštinių upėtakių žuklė. Nuo ledo. Sistemėlė upėtakių žūklei regis labai paprasta, bet ir labai subtili, nes viskas priklauso nuo upėtakių gyvensenos, kaip jie ieško maisto ir kaip jie kimba. Sistema yra vadinamas paternosteris. Tokia sistemėlė mes gaudėme upėtakius pernai čia nuo kranto, dugninėmis meškerėmis, bet svarelį naudojame gerokai sunkesnį, nes vis tik ten situacija kiek į tokia buvo. Tam pačiame ežere viskas vyko taip, ten buvo gana stipri srovė ir masalas buvo šiek tiek pakilęs, upėtakis plaukia prie srovę, jis randa mūsų masaliuką, ragauja ir plaukia, jis nejaučia svarelio pasipriešinimo, plaukdamas prie srovę arba tiesiog ramiai stovėdamas ir ragaudamas masalą. O čia visai kitaip. Čia srovės beveik nėra, bet labai svarbu yra, kad svarelis tik nuleistų masalą į tam tikrą gylį. Naudojame upėtakinę pastą, ją užspaudžiame ant kabliuko ir jis plevena kažkur tai tam tikram vandens sluoksnyje. Šiek tiek nutirpsta pasta, masaliukas šiek tiek skęsta, buvo aukščiau, šiek tiek žemiau atsiranda. Jeigu atsirado kažkokia srovelė, tiesiog truputį paplevena jis aukščiau, bet čia negalime naudoti sunkaus svarelio, nes upėtakis sugriebęs masalą, jis neturi jausti jokios apgaulės. Jis turi ramiai praryti masaliuką ir po to tik tai jau jį galime pakirsti ir traukti lauk. Sistemėlė štai tokia paprasta, niekuo
neįsiskirinti, bet iš kitos pusės yra labai svarbi, nes naudojant kitokią sistemėlę, naudojant sunkesnius svarelius, kibimų skaičius būna gerokai mažesnis ir kartais tenka nusivilti žūklę, kai kažkur tai kita kompanija matai, kad traukia žuvį, kad kibimai yra, o tau arba kibimų visai nėra, arba net ir jeigu turi vieną kitą kibimą, tai žuvis nusikrato pakeliui. Tai žinoma liūdina, bet čia yra žūklė ir kiekvienas žvejas panaudojęs savo išmonę, eksperimentuodamas gali rasti geriausią sistemėlę ir sulaukti daugiausiai kibimų. Štai ant to grėblio mes irgi užlipome ant to nesupratimo pirmą kartą, kada žvejojame upėtakius pirmąją dieną. Mes galvojame, kad vis tik svarelis turi būti gana sunkus, kad laikytų masalą kažkur tai prie dugno, kad masalas būtų stabiliai kažkokioje tai vietoje arba kažkokiam tai vandens sluoksnėje, pasirodo ne. Mūsų vienas kolega nuėjo į kitą ežero krantą, nepatingėjo pas kitus žvejus, kurie sėkmingai matėme, kad sėkmingai žvejojo upėtakius ir paklausė, kame gi reikalas, ką gi reikia daryti. O jie pasakė, viskas labai paprasta, sistemėlė paprasta, bet svarelis turi būti mažas. Dėl to, kad upėtakis jo nepajaustų, kuo ilgiau nepajaustų pasipriešinimo ir įrytų patikimą į masalą, kad galėtume patikimai pakirsti. Kai tik perišome sistemėlės, kai tik sumažinome svarelius, iš karto prasidėjo visai kita žuklė, viskas pajudėjo į gerąją pusę. Masalai upėtokių žūkliai, tokiai sėsliai žūkliai, yra labai paprasti, tai yra dažniausiai štai tokia upėtakinė pasta. Viskas paprasta, mes esame jau kalbėję apie tą pastą, nors vietiniai žvejai ir parduotuvėje pardavėjas vietinis mums rekomendavo naudoti dalį krevetės, išlukštentos krevetės. Bet pabandę tokį masalą, mes tikrai efekto kažkokio tai nepastebėjome, kad kažkaip ypatingai geriau kiptų. Ne, nieko panašaus, vis tik geriausiai tiko pasta. Galbūt šiek tiek upėtakiai sureagavo į kažkokią tai spalvą pastas, nors kibo naudojant žalią pastą, raudoną pastą, geltoną pastą, žodžiu, kažkokio vėlgi ypatingo efekto nepastebėjome reakcijos į spalvą, į kvapą, nieko panašaus. Matomai, jeigu upėtakis priplaukė, jis tiesiog nosim atsirėmė į kažkokį tai masalą ir jį ragavo, jeigu jam iš vis tinka, jeigu jis nori maitintis, jeigu jis nori kažką paragauti. Tai yra pasta kvepinti žuvimi ir savyje turinti blizgučių. Tie blizgučiai po truputį tirpstant pastai, jie sklaidosi, matomai, tokiu būdu irgi vilioja upėtakį. Imame gabaliuką tos pastos, jie šiek tiek paminkome ir viskas. Ir veriame ant kabliuko, apspaudžiame kabliuką. Čia vėlgi yra labai svarbu. Jeigu per silpnai suminkysime pastą, galbūt jį šiek tiek geriau tirps, šiek tiek daugiau blizgučių paleis, bet vėlgi yra kita problema. Ji darosi labai minkšta vandenyje. Ji pradeda tirpti ir upėtakis, kai per daug nutirpia, yra jis gali pajausti arba kabliukus paspaudęs. Būna taip, kad ištrauki ir randi tiesiog pastą suspaustą. Va tai va, kaip saga padaryta. Ir matomai upėtakės kažkokį pajautė, kažką negero, kažkokią tai pasalą pajautė, paragavo ir neėmė. Žodžiu, vėlgi yra labai svarbu tą pastą gerai suminkyti, tuomet ji tirpsta šiek tiek lėčiau ir gerai suminkyta, ji turi tokį neutralų plūdrumą ir kažkur tai, žodžiu, ji šiek tiek skęsta, šiek tiek plaukia, jeigu kažkokia srovelė, truputį plevena, žodžiu, tokiu būdu vilioja upėtakį.
Nors poledinėje vaivorykštinių upėtakių žuklėje viskas yra ganėtinai paprasta, niekas čia jų nejaukina, nebėgioja, neieško dėl storo ledo, jų medžioklė žvėjai renkasi priekrantės zonas ir gan grubius įrankius, tačiau įvykiai parodė, jog įmanomi ir kiti, kaip diena nuo nakties besiskiriantys variantai. Tai tik dar kartą liudija, jog kategoriškai jokioje žuklėje teikti negalima nieko ir bet koks eksperimentas gali baigtis su daugybe adrenalino. Upėtakius čia Stormone mes žvejojame kažkur 3-4 metrų gelmėse, visai netoli kranto, kur jau pagilėjimas yra, ir stengiamės, kad masalas būtų mūsų maždaug pakilęs metrą, 1,5 metro virš dugno, nes tikėtina, kad tokiame gylyje maždaug migruoja upėtakiai, jie patruliuoja ežerą, ieško kažkokio savo maisto, tiesiog juda. Upėtakis niekada nestoja vietoje, tai yra tokia žuvis, kuri visą laiką yra judėjime. Bet pasirodė, kad tai tikrai nėra dėsningumas, nes, na, štai tokia įvyko istorija, kuomet nuėjome šiek tiek giliau, kur gelmė yra beveik 7 metrai, įbėrėme šiek tiek granulių, šiek tiek jauko, biraus jauko ir tikėjomės ten sužvejoti paprasčiausiai kažkokį tai atlaukusį syką, sykutį galbūt, na, tokiuose giliuose jau galima tokią žuvį sužvejoti syką. O apie upėtakius net minties nebuvo. Ir kolega nuėjęs į tą eketę atsisėdo, tiesiog neturėdamas ką veikti, įleido avižėlę, paprasta štai tokia meškerėlė, kokie žvejojame ežerius, ir ką jūs manat? Upėtakiai pradėjo kipti vienas paskui kitą. Vienas įkutį pavyko sužvejoti nedidelį, bet po to tiesiog upėtakiai vienas paskui kitą. Viso 5 kibimai upėtakių. Kodėlgi, regis, čia turėtume gaudyti ir gidai sakė, kad čia turėtų būti, kur gelmė yra daugiausiai 4 metrai, kur jie plaukio turėtų. O štai pasirodo, kad daugiausiai kibimų iš vienos eketės būtent buvo ten, kur gelmė beveik 7 metrai. Galima daryti tokią išvadą, kad galbūt upėtakiai sureagavo į pajaukinimą. Galbūt pajaukinus nusileido ten tas vadinamas pasidarė stulpas jauko toje vietoje. Jie pastebėjo, jie atėjo, pradėjo maitintis. Labai sunku pasakyti dėl ko ir kaip, bet faktas akivaizdus, kad būtent tokia meškerėlė ruošinti sužvejoti syką, užkibo ne vienas ir ne du ir ne trys upėtakiai, kuriuos plonu valu teko traukti lauk, teko su jais kovoti. Iš tikrųjų emocijų buvo visiems, visi su bėgome žiūrėti, kas vyksta, kaip yra traukiama žuvis, nes valas tikrai nestoras 14 šimtųjų. Bet didelė tikimybė, kad būtent valo storumas, valo plonumas galbūt greičiau čia ir sudirbo labiausiai, nes galbūt tiesiog upėtakis tokio valo nepastebi, galbūt smulkus masaliukas, musės lervutė jį sudomino ir jisai paragavo ir tiesiog labai staigiai pamatai kibimą, tik prisilietimą, tik apžiojimo žuvies, būtent sargelio pagal ir pakirti, ir labą dieną, jau žuvis ant kabliuko, jau pėtakių nėra kur dėtis. Ir netgi tuomet, kai yra na, gana kietas, sakykime, snukis su pėtakio, bet avižėlė vis tik įsisega į visai neblogai ir neblogai laikosi, jisai negali jos iškratyti. Galbūt tai ir buvo mūsų kolegos sėkmės priežastis, kad jam pavyko vis tik tos su pėtakius ištraukti ant ledo, ne visus. Jie ir traukė valą ir lenkė tikrai tvirtus avižėlių kabliukus, žodžiu, darė, ką norėjo. Įrankis šiek tiek netam skirtas, bet iš 5 kibimų 3 žuvys ant ledo, tai tikrai geras rezultatas. Ir galima daryti išvadą tik tokią, kad jokių kanonų, jokių sistemų čia nėra. Jeigu upėtakiui kažkas patiko ten, jis gali nerti ir 6-7 metrų gelmę ir ten rinkti maistą ir galima jį sužvejoti ten, kur gelmė yra 2-3-4 metrai. Kam pasisekė, o kam ne, bet vaivorykštinių upėtakių gaudimas nuo ledo paliko tikrai paprastos ir malonios žuklės įspūdį. Galbūt tinginių žvejybą ją pavadinti nebūtų teisinga, tačiau čia tikrai nepervargsti. Smagu net ir tai, kad šios kovingos žuvys kimba ištisą parą ir turėdamas vos kelias laisvas valandas, bet kada gali atbėgti ant ledo, užsimesti kelis įrankius ir sugauti žuvį nedvejodamas, kad sėdi nekibos metu.
Žvejodami įvairias žuvis mes dažnai kalbame apie dienos meto kibimo ypatumus. Ryte aktyvumas, vakare aktyvumas, diena vėl kažkas, tai žodžiu, gal mažiau aktyvi žuvis. Bet upėtakiai elgiasi labai paprastai ir nuspėjimai. Jie tiesiog atplaukia dideliu būriu ir kimba. Ir nesvarbu, ar tai yra rytas, ar tai yra vakaras, ar tai yra diena ir netgi gali naktį žvejoti, kuomet tamsu, jokio skirtumo. Jie tiesiog visada, jeigu atplaukia, griebia masalus ir jokio skirtumo nėra. Vat čia galbūt ir įdomiausia dalis yra, kad negali sakyti, kad na, viskas, pikas kibimo praėjo ir galime traukti meškerės ir keliauti nuo ežero. Nieko panašaus. Kibimas visada. Tiesiog turėk kantrybės, turėk noro ir sėdėk ir žvejok tuos upėtakius žodžiu. Ir tame yra kažkoks šios žuklės žavesys. Na štai, dar viena. Mūsų nebandyta poledinė žuklė Švedijos šiaurėje pavyko tikrai neblogai. Čia kitaip ir būti negali. Už viešnagę dar kartą dėkojame žvejų namams Storuman Fishing bei jų atstovui Lietuvoje žvejokšvedijoje.lt. Jau kitoje laidoje sugrįšime į lietuvišką realybę ir imsimės lietuviškų žuvų. Na kągi, sugauta dar viena puiki, stipri žuvis, įvyko dar viena žuklė, na, o toliau laidoje trofėjinio laimikio konkursas. Pasaulinis gigantas, kompanija Sisimur ir fanatikai.lt pristato artėjančio sezono naujienas karpinių žuvų žūkliai. Tai naujų ryškių vaisinių kvapų serijos, kurių lig šiol Lietuvoje dar nebuvo. Susipažinkite, laukinė slyva serija Wild Plum. Saldusis Megatuti, ryškus ir viliojantis ananaso hitas, citrusinis Tangerine Juice mandarino kvapas bei stipriai patobulinta braškės klasika Strawberry Jam. Kiekvieną seriją sudaro kukulė jaukinimui, kvapo sustiprintojai bei ypač plūdrus masaliniai 15 mm skersmens kukuliai. Naujieji kvapai tai Sisimur ir Rusijos Carp Time komandos sukurta masalų linija. Oficialus naujosios serijos atstovas Baltijos šalims – UAB fanatikai. Lawrence.lt – echolotai, jų priedai, žemėlapiai ir aptarnavimas. Trofėjinio laimikio konkursą pristato e-parduotuvė žvejui apie žuklę.lt. Trofėjinio laimikio konkursas – tai vieta, kurioje efektinga žuvis gali virsti vertingu prizu. Jei sugavai kažką didelį, siūsk mums laimikio nuotraukas ar vaizdo įrašus elektroniniu paštu apie zuklę@gmail.com. Įrašyk žuvies svorį bei ilgį, papasako, kur ir ką jis tvėrė. Kiekvieną savaitę išrinksime vieną konkurso laimėtoją, kuriam padovanosime vertingus prizus. Poledinė žuklė sezonas pačiame įkarštyje. Žiema meškeriotojams ant ledo kol kas leidžia jaustis gan saugiai, tad ir laimikių mūsų konkurse netrūksta. Šią savaitę žvejai mūsų paštą užvertė solidžių ešerių nuotraukomis ir nenuostabu, kad šiuo metu tai ko gero laimikis numeris vienas. Kad ir kiek kuprotų plėšikų žvejai bebūtų sugavę, tačiau šią savaitę laidos apie žūklę suvenyrai atitenka Vaidui Bakanauskui, kuris avižėle gaudydamas ešerius Molėtų krašto ežere X sulaukė netikėto kibimo ir 45 minutės trukusios kovos. Geltona Vaido avižėlė stvėrė net 3 kg, 750 gramų svėrės starkis, tačiau dar labiau stebina tai, jog žvejas šį vilką sugebėjo išlaikyti naudodamas vos 900 mm storio valą. Dar kartą sveikiname Vaidą, o žiūrovams primename. Jei ir jums pavyko sužvejoti kažką įspūdingą, laimikio nuotraukas ar vaizdo įrašus siūskite e-paštu apie žuklę@gmail.com. Sveikiname šio savaitės trofėjinio laimikio konkurso nugalėtoje ir šiandien viskas. Susitiksime, kaip visada, lygiai po savaitės. Ate! Apie žuklę.lt rekomenduojame tai, ką išbandėme patys.